Antroje laidos dalyje laimingasis Edis. Taip vyras pasivadinė savo socialiniuose tinkluose. Ieškodamas aštrių pojūčių, Edvardas padarė klaidą, kuri jam kainavo sveikatą. Šiandien vyras mina dviračių maratonus, žiemą šokinėja per tramplynus su snieglente, o vasarą mėgaujasi vandenlenčių sportu. Tačiau visą tai jis daro, turėdamas tik vieną koją. Tad likite kartu su mumis ir išgirskite, kaip vyras neteko galūnės ir kodėl vasarą Edvardą išvydę su šortais priekaištauja pagyvenę žmonės. Visą tai ir dar daugiau jau po akimirkos. Įkvepiančių pozityvių ir pozityvaus gyvenimo motivatorių dažnai ieškome užsienio šalyse. Perkame jų parašytas knygas ir mokame nemažus pinigus, norėdami išgirsti kalbančius gyvai didžiulėse konferencijose. Tačiau net neįsivaizduojame, kiek daug tokių žmonių gyvena tarp mūsų. Happy Eddie, lietuviškai laimingasis Edis. Taip socialiniuose tinkluose pasivadinęs automobilių centro padalinio vadovas Edvardas Paknys. Dievina superautomobilius, dalyvauja lenktynėse, šokinė nuo tramplynų su snieglente bei vandenlente. Ir ateinančią vasarą ketina išbandyti šuolių su parašytu. Nieko per daug nestebintų, dar vienas gyvenimą įsimylės nutrūkgalvis. Jei ne faktas, kad Edvardas turi tik vieną koją. Iš pradžių, kai nutiko tas dalykas, ten pora draugų klausė, kaip čia, kas čia, tai sakiau, kad sakau, su Ferrari užsivažiau į uolą, tai Gran Canaria. Tai va, šita tokia būtų istorija biškiai įdomesnė, bet čia paprasčiau viskas gavosi. Tiesiog sekundės atsitiktinumas ir viskas. Darbė su kostiumu, kasdien klientus pasitingantis Edvardas ilgai slėpė tikrą tiesą apie prieš ketverius metus tragiškai pasibaigusi nutikimą. Sako, bijojau būti nesuprastas. Nenorėjau, kad žmonės darbė į mane žiūrėtų kreivai. Todėl pasakiau, kad trumpinau kelią eidamas namo, lipau per tvorą ir paslydau. Bet tai netiesa. Visuomet pozityvus ir labai teisingas vyras šiandien jaučiasi subrendęs atsiverti ir tikisi, kad galbūt iš jo istorijos pasimokys kiti nutrūkgalviai. Mes buvom su draugais netyčiau žadę tokį viešbutį, kuris nefunkcionavo, neveikė, bet jis buvo labai tvarkingas, žolytė nupjauta jo kemelėje, baseinas sutvarkytas. Ir mes kažkaip tiesiog kažkas sugalvom, davai vakarėlį ten padarom. Nu, davai, ten kažkaip tai perlipom per tvorą, ten iš vidaus atsirakinom vartelius, nu ir gerai. Nu ir po to, va, iš kažkur apsauginis atsirado, nors niekad ten nebūdo. Nu mes atgal per tą tvorą paslydo koja ir tvora buvo su tokiais aštriais smaigaliais. Ir tiesiog paslydo koja ir perverė tas trypas arteriją ties keliu. Nelaimė nutiko Gran Kanarijoje, Ispanijos saloje, į kurią vyras išvyko ieškodamas nuotykių. Norėjo išmokti plaukti banglente ir pagerinti ispanų kalbos žinias. Gavęs darbą testuoti 100 000 kainuojančius superautomobilius, jautėsi tarsi gyventų svajonėje. Net ir po nelaimingo atsitikimo vyras tikėjo, kad viskas baigsis gerai. Pradurta arterija gydytojai pakeitė į naują. Koja užsiuvo ir jau netrukus turėjo paleisti namo. Tačiau vieną rytą nubūdęs Edvardas suprato, kad kažkas yra ne taip. Gydytojai sakė, kad viskas gerai, viskas sugis. Jie man įdėjo dirbtinę arteriją toje vietoje, kur buvo perdurta. Tiesiog po to, po kokios savaitės laiko, atsirado infekcija ir blauzdos raumenyje atsirado tokie trys dideli dalykai, tokie kaip didelės juodos akis, tokie išsiputė tiesiog plyšo oda ir iššoko šitie dalykai, tokie atrodė labai nekaip. Tai juos išpjovė ir toliau audiniai po truputį iro, gedo, buvo kažkas tokio ten vyko. Ir maždaug apie 2 mėnesius aš gulėjau lovoj, visiškai iš lovos neišlipau tą laiką ir man po truputį pjaustė blauzdos raumenį. Tai po to galų galėjau išpjovė jo gal beveik pusę. Atrodė, nu visiškai nekaip ten ta koja, ir man ten buvo protu nesuvokiama, kaip čia galėtų ta koja dar kažkada ir vaikščiot normaliai. Tai aš jiems sakau, gal jis man tiesiog nupjaukė ta koja, nežinau, gal ten po porą savaičių kokius. Sakau, nu man, aš šiaip optimistas, aš su tom nepražūsiu, bet su kažkokiu skausmu, nu kažkaip nesinori man jų niekaip kentėtai. 2 mėnesius Edvardas kankinosi Gran Kanarijos ligoninėje ir maldavo nupjauti akise pūvančią koją. Tačiau daktarai, suvokdami, kad padarė klaidą, stengiasi išsaugoti galūnę tol, kol nepratrūko dirbtinė arterija. Pasipylė kraujai, teko operuoti dar kartą ir nebeliko kitos išeities, kaip tik amputacija. Daugelis žmonių tokia žinia palauštų, tik ne Edvardą. Vyras džiaugiasi pagaliau ištrūkęs iš palatos ir ėmė kurti
ateities planus. Kai amputavo koją, aš po to labai greitai atsigyvau. Aš galų gale su draugais, su invalido vežimėliu nusileidau prie vandenyno, nes ligoninė prie pat vandenyno būdavo, bet aš jos net nesugebėdavau net to vandenyno per langą pažiūrėti, kadangi ten, sakau, lovo visą laiką ir ten niekur iš tenais. Tai bet galų gale amputavo koją, tai mes išlindom į lauką, saulę, gerą. Vandenyną šniokščia viską, viskas faina, viskas gerai, kojas nebeskauda, galiu judėti, čia man buvo super. Sakoma, nelaimėje draugą pažinsi. Visuomet linksmas ir energingas vyras, per 2 mėnesius praleistus ligonė, neteko daug svorio, tapo nepanašus į save. Po galūnės amputacija pasibaigusio gydymo atsirinko draugai. Pasikeitė asmeninis gyvenimas. Kurį laiką ligoninė Edvardą lankiusi mergina, po paskutinės operacijos paprasčiausiai dingo. Nerašė žinučių ir nebeatsakė į skambučius. Tačiau net ir šioje situacijoje Edvardas jos nekaltina. Supranta, kad po kelis mėnesius trukusių santykių susitaikyti su mintimi, kad tavo antroji pusė bus be kojos, yra paprasčiausiai per nelyg skaudu. Aš iš tiesų ir Ispanijoje turėjau merginą Ispanę. Ir jinai mane lankydavo ligoniniai ten ir valgyti atvesdavo ir visą kitą rūpindavosi. Bet po kojos amputacijos jinai tiesiog dingo, jinai viskas nekėlė ragelio, tai išjungė iš viso jį. Po to ten aš sužinojau per draugus, kad jai ten, tiesiog per skaudų buvo pakelti, ten negalėjo susitaikyti su tom, kad man amputavo koją ir va, tom baigėsi. Bet aš vėlgi kažkaip ten to labai neliūdėjau, žinai, galvoju, okei, viskas susidarė. Šiandien pažvelgus į Edvardą net neįtartum, kad su juo kažkas ne taip. Tačiau pradžioje jis neįsivaizdavo, kaip atrodys gyvenimas be vienos kojos. Mažai turėjo informacijos apie protezus, galvojo, kad visą likusį gyvenimą teks praleisti vežimėlėje. Buvo susitaikęs ir su mintimi, kad antrosios pusės galbūt niekada nebesuras. Tačiau dėl to labai nesijaudino. Sako, turėjau daug merginų iki nelaimės, turbūt už tai karma smogė atgulinę ranką, juokiasi vyras. Be to, Edvardas jau turėjo dukrą Medą, kurią labai myli. Būtent dėl jos išėdėjo pirmosios ašaros po operacijos. Kai aš būdavau Lietuvoje, nuvažiuodavau jas iš darželio pasiimti, visą kitą ir pato galvoju, okei, dabar grįšiu, dabar kažkaip, tai man taip visą laiką atrodo, kad Lietuvoje labai gal net įžuliai truputį žmonės žiūri į tokias situacijas ir kažkaip jau vaikai tie patys, jie nors ir maži, bet kartais žiaurus būna su tom visom patyčioms. Tai va, tas mane kažkaip nuliūdino ir galvoju, tai negalėsiu dabar kažkur iš darželio normaliai pasiimti iš mokyklos. Tai va toj vietoj, tada va, man kažkaip tai nurėdėjo, aš pagalvojau, bet po to ne, kažkaip, galvoju, viskas okei bus. O kai grįžau į Lietuvą ir tam po to realybėj, tai ten iš vis viskas kitaip. Dukrytė buvo didysis Edvardo džiaugsmas. Tuomet jai te buvo 4. Mergaitės smalsiai palaikė tėtį ir nelabai suprato situacijos rimtumo. Tėtis jai priminė superherojų iš filmo su roboto koja. Visiškai kitokius jausmus išgyveno Edvardo tėvai. Iki paskutinės minutės vyras melavo, kad guli ligonėje dėl nedidelės traumos. Brolis sutiko Madride, o liūdna žinia prieš pat grįžtant tėvams turėjo pranešti sesuo. Pirmą kartą mama ir tėtė Edvardas išvydo jau Lietuvoje. Mama tai tenais labai iš tikrųjų stipriai verkė ir dabar pačiam net aš truputį kaupęs prisiminus. Aš įsivaizduoju, kiek jai skaudu buvo tėtis irgi taip pat laikėsi, bet jam labai buvo nelengva iš tiesų. Tai, jo, jie mane labai pastatė ant kojų, tam, šiaip pas mus ten laiptų nemažai būdo, ten ir namai įeiti ir pačiam numetam. Tokių stačių laiptų, tai mano tėtis susirant nugaros nešiodavo, fiziškai stiprus viską, tai būdavo nugaros pastoja nešioja, truputį jokingai jaučiu šoną atrodė, bet iš tikrųjų labai, labai, labai padėdavo. Mama irgi ten, kaip ir visos mamos, aišku, ten stengės, kad pavalgės būtų, bet jau čia būdavo super ypatingos pastangos, nes aš ten sakau, buvau labai stipriai sukūdęs, tenais visiškai skeletas ir oda, o po to, po ten poros mėnesių, ten mamukas pasistengė, kad atsigaučiau kuo greičiau, tai vat, gana greit atsigavau. Edvardas grįžo prie seniai pamėgtos snieglenčių bei vandenlenčių sporto. Šokinio per tramplinus, aukščiau nei sveiki šio sporto entuziastai ir ėmė pildyti senas svajones. Dviračių galvojau, nebebus galima, tai ten nuvažiuoju ir maratonus ten, aišku, nesiekiu aš ten rezultatų kažkokių, bet ten pravažiuoju, ten 30 km, no problem. Pradžioje galvojęs, kad visą likusį gyvenimą teks praleisti gyvenant su tėvais Ukmergėje, Edvardas juokiasi, kad mamuko kotletų dėka jau po 2 mėnesių atgavo jėgas ir pakėlė sparnus, paliko šeimos lizdą.
Nors infekcija, dėl kurios teko amputuoti koją, buvo gydytojų klaida, vyras dėl to pykčio nelaiko. Ir į teismą daktarų nepadavinėjo. Priešingai. Džiaugiasi, kad ar pačiam nereikėjo susimokėti 20 tūkstančių eurų už kojos amputaciją. Mat likus porai dienų iki nelaimės, Edvardas nusprendė pakeisti darbą, o kelionių draudimo neturėjo. Tuo tarpu pargabenimas į Lietuvą būtų kainavęs 100 000 eurų. Ten yra Ispanija ir ten yra dar labiau ne Europa negu žemyninė Ispanija, ten yra šalia Afrikos žmonės dar labiau tokie atsipūtę. Bet tai, o kaip aš juos galiu kaltinti, tai ne jie pas mane atsirado mano gyvenime, aš pas juos atsiradau, aš jų kultūrų, jų aplinkoju, galbūt jie ten kažką, bet aš ir tai negaliu sakyti 100% ar ten, nu, kažkaip, jo, yra tokia galimybė, kad pas mus galėjo geriau sutvarkyti, bet nu, tai aš buvau jų aplinkoje, kaip ten gavosi, taip gavosi. Jie su manim buvo draugiški, jie su manim buvo labai faini. Tas vat, periodas, ne, poros mėnesių skausmų, ten iš lovos, neišlipimo, visa kita. Atrodo, nu, tai čia vien tik labai blogi dalykai, bet irgi, vat, nu gerai, o kas gero iš to matiko? Tai iš tiesų aš geriausiai prasimušiu ispanų kalbą tenais, būdamas ligoninėje. Šią nelaimę Edvardas vadina stipriu spiriu įsėdamąją, privertusią dar labiau pamilti gyvenimą, suprasti, kaip viskas laikina ir trapu. Jis nepalūžo, priešingai. Sugriovė visas gydytojų prognozes ir ėmė daryti tai, kas medikų žodžiais turėjo likti praeityje. Įsigyję specialų protezą, Edvardas grįžo prie seniai pamėgto snieglenčių bei vandenlenčių sporto. Šokinio per tramplinus, aukščiau nei sveiki šio sporto entuziastai ir ėmė pildyti senas svajones. Viena jų – išmokti groti būgnais. Su būgnais norėjau groti nuo vaikystės ir vat prisiminiau tą dalyką, o, sakau, reikia su būgnais pradėti groti. Nuvariau pas tokią Dominiką būgnų mokytoją, fainą jauną bičią. Ir sakau, nu žiūrėk, čia šiaip su būgnais reikia irgi su abiem kojom gruoti, bet kažką galim sugalvoti, sako, o davai gerai, čia gruojam. Nu ir ten tokius kažkas pasibandai, pat to ten dviračių kažkokiu tenais, ten vėlgi ten galvoju, nebebus galima, tai ten nuvažiuoju ir maratonus ten, aišku, nesiekiu aš ten rezultatų kažkokiu, bet ten pravažiuoju, ten 30 km nuo problem, ten koja nuo pedalo slysta, nu susigalvoju, ten gumą su dviem kabliukais iš dviejų galų, ten apriši, prisegi ten ir viskas. Kas važiuoja su to dviračiu. Edis atvirauja, sako, apskritai negalvau, kad čia protezas. Tai mano koja, viskas gerai. Ryte atsikeliu, užsidedi kaip batą ir varai. Dalinasi optimizmu trykštantis vyras ir prisimena fantominius skausmus, kurių dėka pasimesti dar paprasčiau. Sako, baisesnio jausmo už tai, kai tau skauda koja, kurios neturi, negali būti. Šis jausmas persekioja visus praradusius galūnes, o išnyksta tik pradėjus nešioti protezus. Viskas tvirtinasi vakuumo pagalba, čia labai matysiu, čia toksai va dalykas, kaip karboninis bliūdas toksai, kurie įsikiša koja. Čia yra toksai vakuumo vožtuvėlis. Aš ant kojos susidedu tokį specialų maišelį, jis yra su virvele tokia. Traukiu tą virvelę, jinai paskui save ištraukia orą. Tada uždedu šitą voštuvą ir kai atsistoju, paspaudžiu voštuvą mygtuką, jis padaro taip pšš, paspaudžiu, jis ištraukia orą likusi ir jis vakuumo pagalba viskas, prisisurbusi tiesiog laikosi. Tai jeigu tu būsi žioplas ir kažką tai užsimastęs, ten iki galo neprisuksi varžto, tai gali tu jos ten netyčia, nu, šokdamas nuo tramplo, nusileist be kojos. Bet nu, tai čia realiai du varžtai, tai ten kaip ir nedaug rizikos, kad užmirši. Užuojautos Edis neieško. Lengvatomis nesinaudoja ir gailėšio niekada nebando sukelti. Priešingai. Neįgaliojo pažymėjimą pametė prieš 2 metus, o skiriamo ženkliuko ant automobilio net nebuvo gavęs. Labai dažnai galime išvysti patogiose vietose įsitaisiusius prabangius automobilius, kurių šeimininkams sukelia problemų porą metrų tolesnė stovėjimo vieta. Tuo tarpu laimingasis Edis prisipažįsta, kad neįgaliesiems skirta parkavimo zona naudojasi labai retai. Stengiuosi iš tikrųjų nestoti, nebent tuo metu esu ar tai ten daugiau aktyviau praleidęs laiko prisitrynęs koją ir mane realiai skaudama, bet čia jau super retai būna. Arba žiemą, kai būna slidu, nes nelabai sunku ir pargriūti, labai turi prisižiūrėti. Tai pasistatau kartais, automobilis nėra žymėtas neįgaliojo ženkliuku, nes, kaip būtų keista, aš per mažai invalidas esu, kad tokį gaučiau. Realiai, jeigu aš turėčiau
dvi kojas amputuotas, tada taip, aš jį galėčiau legaliai gauti, dabar aš jį negaliu. Truputį keista, bet vėlgi nevarau aš čia ant valstybės, ant įstatymų. Aš realiai iš tiesų ir net nesijaučiu neįgalus, taip aš kaip faktą, tai pripažįstu, taip aš neįgalus, taip aš turiu neįgalio pažymėjimą, kurį pamečiu gal prieš du metus neįsėmiau naujo, nors man jisai ten nei gėdos nedaro, nei nieko, bet šiaip jo, jaučiuosi sveikas visai. Edvardas sako, neįgalumas nėra tragedija ir nuosprendis visą likusį gyvenimą būti nelaimingu, dėl kurio turėtum slėptis užsidaręs namuose. Vyras vis daugiau sutinka panašių žmonių į save, kurie neslepia protezo. Edis mėgsta dėvėti madingus plėšytus džinsus, pro kuriuos matosi, kaip jis sako, roboto koja ir džiaugiasi stilingų išskirtinumu. Karštą vasaros dieną nevengia nešioti šortų ir stebisi vis dar sulaukdamas nepasitenkinimo kupinų aplinkinių replikų. Tai aš parduotuvėje tiesiog eilėje stovėjau su šortais ir žmogus vyras pagyvenęs sako, kodėl tu čia su šortais, sako, kodėl tu čia, sako, šiurpini dabar žmonės, kaip čia dabar, sako. Vaikam jaustis. Pradeda maždaug pasipikti, neklausinėt, kodėl aš čia dabar su šortais vaikštau ir visus čia dabar šokiruoju su tą savo koją ir visą kitą. Tai aš atsakau, ką nors sakau, pavyzdžiui, robotom irgi karšta vasarą. Aš sakau, galų gale kitą koją mano sveiką, tai man sakau, tau patogiau su šortais man irgi. Kasdien darbe Edvardas vaikšto su kostiumu ir tik retas įtartų, kad po kelnių klešnėmis slepiasi metalinė koja. Tiesa, linksmo būdo vyrukas nevengia pasijuokti iš nepatogių reakcijų aplinkiniams sužinojus tiesą. Štai kartą garsus renginių vedėjas įmonės vakarėlio metu pasikvietęs ant scenos ėmė šaipytis iš Edžio manydamas, kad šis kiek padaugino alkoholio. Tačiau Edvardas irgi nepiešęs, drąsiai atrėžė, kad jo amputuota koja ir su pasimėgavimu stebėjo pasimetus renginio vedėją, kuris visą likusį vakarą sunkiai rinko žodžius. Dabar turiu tokį navarotą, taip nelietuviškai sakant, koja, kur paspaudi mygtuką ir šiaip netikėtai žmogų padarai tokį miau. Tai šitas iš tikrųjų, šitas privalumas, ne, jisai čia yra toksai įdėtas dalykas su mygtuku. Jis yra skirtas tam, kad jeigu ten man patogiau kažkokią koją užsidėt būtų ar kažką, kad aš galėčiau koją daugiau palenkti, nei jinai standartiškai lenkiasi. Tai, bet aš jį daugiau naudoju iš tiesų ne tam, kam skirta, bet daugiau va, tai va, šokiravimui, bet tokiam draugiškam šokiravimui, ne dėl piktų kieslutė. Vyras atvirauja, kad amputuota koja yra geriausia, kas nutiko jo gyvenime, nes tai ne tik atvėrė naują požiūrį į gyvenimą, save bei pasaulį, bet ir padovanojo meilę bei antrąją dukrą. Tuo pat metu, tik kitoje saloje, Roberta iš vakarėlio važiavo sėdėdama ant galinės motorolerio sėdynės. Maldavo važiuoti lėčiau, tačiau vairuotojas nepakluso ir rėžėsi į prieš atvažiavusį automobilį. Kas buvo tas vyras ir kodėl Roberta jam atleido? Jau kitoje laidoje. Išties laimingasis Edis galėtų būti pavyzdžiui kiekvienam. Po traumos vyras nebesitikėjo surasti meilės, tačiau būtent nelaimės dėka jis sutiko Robertą. Tačiau apie tai jau kitoje laidoje. Šiandien tiek, ačiū, kad buvote kartu su mumis. Gražaus jums vakaro, Selanka. Tuo pačiu metu tik kitoje saloje ir iš kito vakarėlio išvyko Robertą. Aš prisimenu, kad aš dar prašiau, kad lėčiau važiuotų. Bet jisai lėkė, jisai lenkė vieną automobilį. Aš važiavau į priešpriešą ir ten buvo kelio vingis. Iš priekio atvažinėjo taip pat automobilis. Ir mums nebebuvo kur pasitraukti. Ir mes trenkėmės į tą priešais atvažiuojant. Svajonių vasara turėjusi būti baigėsi tragiškai. Ligonė Roberta nubudo be vienos kojos. Aš atsibūdau, aš net nesupratau, kas vyksta. Aš apsidariau aplinkui, tai rodo ligoninė tokia truputį kaip... Nežinau, kaip karo ligoninė, turbūt lovas tai viena prie kitos, tik su žalaidėlėm, čia mano koja, čia aš. Pamačiau tą koją savo kibirę, išpratau, kad nieko gero. Vairuotas atsipirko tik įbrėžimais ir pabėgo iš salos. Man reikėjo pagalbos tas pirmas paras. Bent jau kas ateitų pas mane, kas vandens man nupirktų, tai šio nebuvo pasiūlyto jokios pagalbos. Tai aš nesitikėjau šio jokios finansinės ar pagalbos ar dar kažko, bet bent jau atsiprašymą to ar kažko. Kojos prisivimo operacija truko 18 valandų. Kitą dieną jam butavo. Tai vyko dar 16 valandų. 34 valandos narkozė turėjo gazdinančių padarinių. Net reikėjo mokytis iš naujo kvapuot.
Nes atrodo, tu nebemoki. Atrodo, kvepi orą, bet nu, tu nieko neįkvepi. Atrodo, tu dusti. Nu, aš tiesiog nemokėjau kvepuoti. Kojos amputacija Roberta vadina geriausių dalykų, nutikusių per visą gyvenimą. Kažkaip galvoju, kad tai turbūt geriausias gyvenimo įvykis ir aš su nieko nesikeisčiau gyvenimais su jokiu sveiku žmogum. Mistinė likimo išdaiga. Kai tragedija pasibaigė, kelionė namo suvedė Robertą su laiminguoju Edžiu. Kodėl šie du žmonės pradžioje nepatiko vienas kitam? Ir dėl ko Roberta labiausiai jaudinosi pastojus? Jau kitą šeštadienį, tuo pačiu laiku, per LNK.